Deve tai sakyti, rašiau pasakas. Va, opa, reikia kažką parašyti, bet nesugalvoju ką. Gerai, matau, kad nieko tau čia nesigauna, tai aš tau bent kiek padėsiu. Šiandien aš atgavau mažą lietuvį, kad jisai buvo karalius. O iš kur tu žinai? Jei mes visada sapnuojam tą patį karalių. Kokia gera idėja, taip ir parašykim. Aš turiu kitą idėją. Jeigu mes toliau tęstume su karaliais ir parašytumėm apie karalių šeimą, kurie turi dukrą ir jinai būtų raudonais plaukais, čia būtų žiauriai geras efektas, bet jinai būtų kitokia, jinai norėtų šaudyti iš lanko. A ne, žiauriai gerai idėja. Nu, iš tenai dar tėvam nelabai patiks, tai žinai kaip visada. Labai laukiu šio filmuko animacijos. Tai ką tu čia man dabar atnešiai, nešką atgal? Palauk, o jeigu iš šito kažkas išlystų, pavyzdžiui, kažkas raudono arba mėlyno, jo, ir jisai pildytų noris. Taip ir parašiai. So this is love. So this.
Since love so fierce is what makes life mine, I'm all aflow and lovely. Parašykim apie žiemą, apie ledo šalį ir ten būtų karalienė ir jos sesuo. Jau šitai. Pavargau rašyti pasakas. Reikia pašokti. Pašokam.